pasakyti. Nu ką, 3 valandos kelio. Taip matot, užsidėjom savo ekipiruotę. Tai kad lyjo gan smarkiai. Dabar jau lietutis taip aprimo. O reiškia, plaukiam per kažkokį tai, nu, gal miestelis, o daugiau panašu į kolektyvinius sodus. O šiaip skaitau, kad praplaukėm apie 45 km. Visą naktį plaukėm, bet žinoma, ne taip greitai plaukėm kaip dieną. Plaukėm po biškį, na ir aš po biškį čia užmygęs. Vienu žodžiu, taip, vienas miega, kitas siriasi. Vilkijos gražuolė bažnyčia. Ir čia kažkur tai dar toliau mūsų turėtų laukti mūsų palaikymo komanda. Kokie puikūs vaizdai. Šiaip tai mes visai netoli Smalininkų. Bet va, korpusai buvusių gamyklų.